Jeigu jis moka pats save apsiginti, tai jis moka ir nuo kitų, reiškia, atsiginti. Krizis pasibaigė. Kai prieš 2 mėnesius aš buvau visiškai trumpai nusikirpęs, visos Kauno moterys pakėlė protestą ir kol netvarkavo, kol man plaukai atavo. Paskui mes visi jokai sakydavom, nu va, Cicėnas labai panašus į Vaižgantą. O tai būtų geras variantas, jeigu kas vaidybinį filmą darytų. Moteris palaikė ir lietuvių rašytojų bei žurnalistų, populiariai meiliai vadinamas razbaininkų ir žulikų, klubas. Ateitis aprūpinta. Paskui jau ir Cicėnas suaugo, prapliko, buvo nebegarbanotas. Sako, nu va, jau viskas turbūt per vėlų imtis to filmo, nes jau aktorius, reiškia, per daug brandus. Aš sakau, nu kodėl, sakau, visada galima peruką padaryti, bet irgi juokais. Sakau, va, kodėl nepapasakojus tos istorijos. Ir to labiau, kad tą istoriją nereikia iš piršto laužti, yra laiškai. Yra natūrali Vaižganto kalbėsena tuose laiškuose. Ir tu jauti, kokiom intonacijomis operuoja. Netgi prisiminimuose, iš prisiminimų labai nesunku atkurti Vaižganto motoriką, ką Ramūnas labai gerai pagavo, tarp kitko. Tai va, tai žodžiu, tie visi dalykai pamažu susisuko į tokį kamuolį, kuris pradėjo veržti scenarijum, bet taip visai beveik netyčia. Tas žmogus tai iš tikrųjų reto šviesumo ir turbūt yra labai prasminga apie tokius žmonės kalbėti. Jo labiau, kad jis nėra kažkoks tai nuo žemės atitrūkęs, jis yra labai, labai gyvas žmogus, reiškia, su krauju, raumenim ir visu ko. Reiškia, ir su visom savo nuoskaudom, ir su visa autoironija, dėl to, kad jis yra na, iš tų retų žmonių, kur iš tikrųjų galima sakyti, kai kuriais atvejais genialus, bet jis niekada savęs nesureikšmina. Jis visą laiką, reiškia, kažką tai padaro ir galvoja, o kam čia dabar? O kodėl? O iš tikrųjų jisai turi tą labai gilią nuojautą, kuri jo niekad neapgauna. Jis niekada nedaro to, ko nėra įsitikinęs. Netgi kai jisai kalba apie savo kunigo pašaukimą, jis 7 metus delsia. Vat reiškia, čia yra tas žmogus, kuris, kaip Čestertonas, sako, aš neįtikinsiu tavęs, kad Dievas yra. Aš galiu tik tai tau papasakoti, kodėl aš tikiu ir kaip aš tikiu. Pirmiausia, tai mes su Eimantu dirbam 10 metų beveik prie laiko ženklų. Tai reiškia, kad daugeliu atveju iš pusės žodžio vieni kitus suprantam, nes tas žmogus yra jaučiantis sekundės vertę ir jaučiantis tą muziką, kuri turi įsupti ir nepaleisti. Tuo labiau jis muzikantas. Ir turi tą klausą tiem gilesniem dalykam. Ir ten, pavyzdžiui, kur buvo ta filosofinė diskusija tarp Klimo ir Vaižganto laiškuose, tai mes ilgai kamavomės prie jos ir Eimantas vis sakė, aš nesuprantu. Ir tada, reiškia, man yra motyvas dar ieškoti, kaip tą išlukštent, kaip sudėti tuos motyvus, kad būtų suprantama tam žmogui, kuris gal į tą problematiką būtų numojęs ranka. Bet čia yra irgi, reiškia, tie subtilūs siūlai tokie dramaturginiai, kurie ten sueina. Ir tas, reiškia, 2 žmonių pokalbis, kurie skirtingose pozicijose, bet labai gerbė vienas kitą. Kaip iš to padaryti, kad tai įtrauktų žiūrovą? Tai, nežinau, man atrodo, Eimantas tą iššūkį pasitiko garbingai. Parodyti, kas yra iš tikrųjų laisvas žmogus. Dėl to, kad na, mes gyvenom visą tą sovietmetį, kur buvo labai aišku, kad tie pančiai primesti, reiškia, tie visi apribojimai primesti, tai jiems buvo nesunku priešintis. Bet šiandien yra nemažiau iššūkių. O, reiškia, toj komercinėje visuomenėje pavergimo instrumentų yra nei kiek nemažiau. Tik tai jie yra subtilus, jie kaip žmogus kaip ir savo noru parduoda savo laiką, parduoda savo pastangas. Ir labai dažnai jis net nepasilieka savo pasirinkimo prasmingos veiklos, kuri tikrai vat, visam gyvenimui būtų kažkas tokio. Tikrai tai, kad gyvenam gerbuvyje, nereiškia,
nereiškia, kad esam laisvi. Laisvė visada reikalauja pastangų. Ir ta prasme, Vaižgantas yra va tas retas egzempliorius, reiškia, kuris, būdamas nežmoniškai užimtas, apsiėmęs krūvas įsipareigojimų, ten jau pametęs skaičių, kiek organizacijų jisai buvo, tai garbės, tai tarybos narys, tai pirmininkas, bet žodžiu, jisai ėmėsi daugybės darbų ir reikia pripažinti, kad jis daug ką padarė iš tikrųjų. Vien tos medelių sodinimo akcijos, tai dabar mums atrodo, ai, nu ką čia medelį pasadint. Jeigu prisimenam Lietuvą trečio dešimtmečio, tiksliau, trečio dešimtmečio pradžioj, tai miškai buvo nuniokoti, iškirsti, nes per pirmą pasaulinį karą miškus kirto masiškai, statė geležinkelius, reiškia, tą patį Lyduvėnų tiltą, nežinia, kiek hektarų miško ten jį buvo suvaryta. Tai iš tikrųjų buvo kelmynai. Daugybė Lietuvos vietų, vietoje stuksojusių girių buvo kelmynai. Tai aplink Kauną buvo atsodinti miškai. Ir sugebėjo uždegti žmonės, draugiją Lietuvai pagražinti. Vaižgantas beje buvo įsitikinęs giliai, kad žmogus būdamas arčiau gamtos būna ir arčiau Dievo. Kitaip tariant, tai nėra, kad tu, reiškia, į žemę nagus sukiši. Tai reiškia, kad tave pakilėja, tu gauni kažkokią tai energiją, kuri verčia tave pakelt akis į žvaigždes.